džiaugiuosi dėl to ir manau, kad tai yra tokia natūrali išdava to, kiek mes nuveikėm per praeitus metus. O viena nominacija yra geriausias pop atlikėjas, tai šito labai juokiuosi, nes prieš 4 metus tapau geriausiu alternatyviu atlikėju. Tai va, kaip Zilnys sakė, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Čia kažkaip sutapo, kad aš apsilankiau pas Justiną ir Marius Stasiulį laidoje visai ne per seniausiai. Jo, ir mes ten kažkaip prisidurniavom, prisimprovizavom ir va, po visai neilgo laiko sužinojau, kad būsiu vedėjas kartu su Justinu, tai kaip ir labai abipusiai apsidžiaugiam dėl to, kad kažkoks ryšys tiek ir toj laidoj jautėsi ir tiesą sakant, prieš tai mes jau kur kažkur susitikdavom užkulisiuose, tai kažkoks gal panašios karto žmonės esam, panašių aktualijų ir panašaus humoro jausmų. Mes iš tikrųjų pirmą kartą su Justu susitikom humoro klube ir vienam iš pirmųjų humoro klubų jis tenai stand-upino, o aš ten pasirodžiau su grupė stipriai kitaip, su savo kursioku. Bairiai niekur nedingo, tai jie kaip ir jie išsireiškia galbūt dainose, kažkokioj kitoj kūryboj. Tai va dėl to, iš tikrųjų pirmiausia, tai didelis džiaugsmas, kad būsim kartu. O noras tai yra papildyti. Justas iš karto kažkaip paminėjo, kad sako, labai norėtų išnaudoti mano muzikalumą, mano kažkokius režisūrinius sugebėjimus, kad tie pasirodymai būtų ne vien tik tai tokio stand-upinio pobūdžio. Šį kartą mes kažkaip nusprendėm pasielgti atvirkščiai ir kadangi tai yra garbus apdovanojimai, kadangi tai yra toksai garbus šou, tai aš nusprendžiau atlikti savo dainą Nervai, bet ją atlikti labai tokiu klasikiniu būdu, su orkestru, su gražiais kostiumais ir pažiūrėti, kaip tai skambė. Susitinkam sausio 25 dieną mano muzikos apdovanojimuose Kauno Žalgirio arenoje. Na kaip? Normaliai.